Šiandien pirmas steidžas, normalus, 253 km. Pravažiavom visai neblogai, iš pradžių šiek tiek važiavom atsargiai, po to matėm Kristiną, kas sustoja, vėliau vėl paspaudėm, tai tokia buvo dviprasmė diena, kai kur buvo kopų lėtesnių, didesnių buvo tokių, bet viskas gerai, finišavom antri, dar 4 dienos, 2 minutės prarastos tik nuo lyderio. Manau, čia tikrai niekas dar čia gali keistis, pavojungos labai kopos, tai reikia atsargiai žiūrėti, bet viskas gerai, rytoj dar bus įdomiau, kiekvieną dieną įdomiau ir įdomiau ir lauksim finišo.